įstrigusi Nevėžio ataka. Džermėnas Lava, matyt, jis nori būti gelbėtoju. Kymantas. O, Rokas Giedraitis, kaip gesina Simoną Kymantą. Na, vidurio polėjas, aišku, irgi turėtų sužaisti tvirčiau ir stipriau tokiose situacijose. Dainu Šalinga dabar jau kitame krašte. Šulskis. Vėl ištarpyta Šiaulių gynyba, Diksas iš toli netaikliai, o čia Aaronas Bestas. Kaip pasismagina dabar Aaronas Bestas, dabar jau šis dėjimas turbūt yra numeris vienas šiuose rungtynėse.